Sveiki visi. Šiandieną tęsime mūsų paskaitą apie krizių valdymą. Šiek tiek užtrakau beruoždamas trečią dalį, nes norėjau išanalizuoti esamas pandemijos krizių valdymo grupės klausimus, pasižiūrėti, kaip dabar yra organizuojamas darbas, nemažai mašiau ir dabar noriu jums pateikti savo apmąstymus ir trečią dalį, kuri vadinasi krizės valdymo centro sudėtis. Galėtume vadinti įvairiai. Krizės valdymo štabas, krizių valdymo centras, krizių valdymo grupė. Tai labiau priklauso nuo kam vadovaujate, organizacijai, miesteliui, miestui ar visai šaliai. Taigi nuo to priklauso pačio štabo apimtis ir arba netgi pavadinimas nuo to gali paklausyti. Kur grupė, kur štabas, kur centras ir panašiai. O iš kitos pusės jūs galite pavadinti taip, kaip jums atrodo solidžiau. Taigi, priminsiu dar kartelį, kad aš esu Darius Ratkevičius. Mano išsilavinimas yra medicininis. Rezidentūrą baigiau psichiatrijos srityje. Ilgai dirbau ekstremalių sąlygų psichologiją ir esu apmokytas kelių skirtingų šalių ekspertų, kaip valdyti krizes. Ir man pačiam teko nemažai šito tiesioginio darbo daryti ir paskui mokyti kitas organizacijas. Taigi, pasižiūrėkime krizių valdymo grupę. Krizių valdymo komanda šalies, miesto ar didelės organizacijos lygių turi būti sudaryta iš valdymo štabo, vidinių ir išorinių ekspertų. Kiekviena krizė, ir nesvarbu, ar tai yra organizacijos, ar miesto, ar šalies krizė, reikalauja finansų, telekomunikacijos, energetikos, logistikos, teisės, medijos, dažnai tarptautinių ryšių, duomenų analizės ir dar keleto kitų, bei ypatingų, kaip šiuo atveju, virusologų, epidemiologų, specifinės įrangos ir kitų ekspertų. Pasižiūrėkime į valdymo štabą. Valdymo štabe negali būti daugiau kaip 12 žmonių. Jeigu mes pasižiūrėsime į šių dienų realijas, kada mūsų vyriausybė skelbia, kad jie turi ekspertų tarybą, kuri priema sprendimus, kas bus su šalim toliau. Ar mes liksime izoliacijoje, arba lockdown'e vadinamajam, ar atlaisint sąlygas. Nei viena krizė nėra valdoma ekspertų tarybos. Tai yra pirmoji sąlyga. Krizė valdo štabas ir paskirti vadovai. Ekspertai gali sufleruoti, konsultuoti, atskleisti savo nuomonę. Ekspertų taryba, kurioje yra 30 narių, tai jau nebėra ekspertų taryba. Tai yra didžiulė grupė žmonių ir mes arba aš kaip psichologas, jum galiu pareikšti, kad jeigu grupiai yra tokia didelė kaip 30 narių, joje būtinai bus 2-3 skirtingos nuomonės. Mes susidursime su tuo, kad esant grupiai didesnį negu 10 žmonių, atsiranda antilyderis, atsiranda toks vaidmuo kaip antilyderis. Mes turėtume suvokti, kad yra grupinė dinamika, yra psichologinė grupinė dinamika, kuri labai skiriasi nuo individualios psichologijos. Jeigu individualioj psichologijai mes susidurėm su konkrečiu asmeniu ir jo savybėmis, grupiai mes susidurėme su grupiniais vaidmenimis. Ir vienas iš jų ir gana stiprus ir labai svarbus vaidmuo grupėje yra antilyderis. Tai yra tas, kuris būrė aplink save žmonės, kurį jį palaiko. Dėl ko kariuomenėje yra tokia struktūra? Trim vadovauja vienas, paskui mes turime dešimtuką, po dešimtuko šimtuką. 10 yra ne šiaip sau paimtas kaip skaičius, kad gražiai skaičiuojasi, kad būtų paprasčiau skaičiuoti. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10. Ne, tai paimta dėl to, kad dešimtukas dar gali būti kaip kumštis. Viskas, kas viršyje 10, mus veda prie to, kad atsiras į kitą nuomonę. Mums bus sunku dirbti.
nesugaišim labai daug laiko besiginčydami, o 10 žmonių jie gali dirbti kaip komanda. Daugiau kaip 10? Labai sunku. Netgi 10 nėra taip paprasta. Geresnis skaičius yra 7, 5, 6. 10 jau gali būti atsirasti tam tikrų trinčių. Bet jeigu mes pažiūrėsime į bet kurio šalies karinį štabą, kariniam štabe jūs rasite štai tokią struktūrą. Yra vadovas, yra pavaduotojas štabo, yra žmogiškų išteklių vadovas, gyvenas vadinamas, yra informacijos ar jos apdarojimo vadovas, operacijų, logistikos, planavimo, komunikacijų ir IT, finansų ir public relation arba ryšių su visuomenė arba, su, ryšiai, arba tarnyba, kuri dirba su civiliais, juos įtraukdami. Taigi, šiuo atveju mes ką galėtume matyti, kad būtinas yra štabo vadovas, yra jo pavaduotojas, visi ekspertai, ten 30 ar 100, jie gali būti po vienu iš tų vadovų, vieni po operacijų vadovų, kiti po logistikos, treti po mediciną, jeigu mes turime tokį iššūkį kaip epidemija, bet jie tik tai surenka informaciją, išsako savo nuomonės ir, kas labai svarbu, pasiūlo savo planus, kaip spręsti vieną ar kitą krizę. Visus sprendimus, pulti ar gintis, palaukti ar atsitraukti, priema kas? Štabo vadovas. Negali būti taip, kad ekspertai diktuoja štabo vadovui, ką daryti. Negali, taip niekada nėra, taip niekur nėra. Ką mes šiai dienai turime? Mes turime, aš suskaičiavau, kad turime ekspertų taryboje 30 pavardžių. Daugumas iš jų yra su titulais profesoriai. Ir jeigu mes žiūrim, kuo jie dabar užsiema, vienas vadovauja universitetui, kitas vadovauja klinikom, trečias poliklinikai, ketvirtas studentams, penktas dar kažkur. Aš galiu pasakyti, kad vadovų, ypač biurokratinių įstaigų, į ekspertus niekas neima. Kodėl? Mums reikalingi ekspertai, kaip specialistai, kurie gyvai dirba šitoj srityje. Kiekvieną dieną jie turi sukaupę patirtį, kompetencijas ir įgūdžius. Ne tas, kuris moko, kaip būtų teoriškai gerai, ne tas, kuris apdorojas duomenis statistiškai, kaip nes statistikoje gali būti krūvo klaidų, bet mums reikalingas ekspertas, kuris žino, kaip dirbti su gyvais duomenimis, kaip juose ieškoti klaidų, ką daryti, kad jas užkardytų. Dar viena situacija, su kuria mes susidurėme Lietuvoje, susidurėm su to, kad ir ne tik Lietuvoje, visoje Europoje, išskyrus, turbūt jau visi žinote, kad išskyrus Švediją, politikai perėmė visą atsakomybę savo. Likti tai būtų politinis sprendimas. Ir štai su kuo mes susidarėm. Atsiranda dilema. Politikai visą laiką dirbo teisėkūros procese. Jie galvojo, kaip patobulinti įstatymus. Teisėkūra užima labai daug laiko, labai daug ginčių, labai daug trinčių, kol galų gale kažkokios pataisos atsiranda ir jos pasirodo įstatymų pavidalu. Krizėje mes susidurėme su vykdymu, su execution. Krizėje turi būti žmonės, kurie žino, kaip įgyvendinti pokytį, o ne kaip išleisti įstatymą. Taigi, tiek šiandien trumpai. Mano patarimas miestų vadovams, jiems nebūtina, ypač mažesnių miestelių merams, nebūtina turėti tokios apimties didelės. Apimties štabą, bet jiems būtų gerai turėti 3-5 žmonių atsakingų už atskiras funkcijas štabą, kurie galėtų paruošti planus, pasiūlyti veiksmus, o vadovu gali būti pats meras arba jo paskirtas asmuo. Ačiū, kad klausėte. Ketvirtoji dalis bus koks gi yra iš tikrųjų štabo darbas, kokius planus jiems turi paruošti
ir kaip priimami sprendimai. Iki kito karto.